aš tau linkiu, kad debesis kitais metais atrodytų kaip daug daugiau naujų dalykų, negu atrodė šiemet. Gerai. Ir jums to paties. Ne, lūškit į ežerą. Ir matykit gražius debesis. Nu taip, linksmiau geriau pasižiūrės, tai 2012 metai jūs pataikėt taip paklaus, kai buvo tikrai nuostabus metai. Taip, kad jūs tikrai matot, kad viskas čia yra labai gražu, o jeigu dar pavyktų visą pasaulį išmokyt aritmetikos, tai jau būtų iš viso jau neįsivaizduojamai gražu. Bet tai jau būtų iš fantazijos. Užtektų ir pusę pasaulio išmokyti. Na, 2012 buvo labai labai dideli, nes buvo begalės pasikeitimų. Visų pirma, įstojau į universitetą, pasikeitė visa aplinka, draugai, atsirado daug naujų žmonių mano gyvenime. Tai besibaigiantis metai yra ypatingi tuo, kad buvo sėkmingi asmeniškai man, nes savo asmeninėje karjeroje, profesinėje karjeroje aš veikiausiai pasiekiau, jei ne aukštumą, tai iš tikrųjų labai daug, nes šiais metais buvau išrinkta ir tai atsitiko pirmą kartą Lietuvos istorijoje, buvau išrinkta viena iš Jungtinių Tautų SIDAU komiteto tapau ekspertė. 2012 metai buvo pakankamai sėkmingi, gana produktyvus, gal ne patys produktyviausi mokslinė prasme, bet grupė judėjo į priekį. Šie metai ženklina tam tikrą lūžį. Kartų lūžį galbūt ir kartu šio kitokį epochinį lūžį. Kita vertus, man pačiam šie metai buvo labai produktyvus ir svarbus. Aš pabaigiau savo pirmąją mokslinę monografiją, kurią išleido Vilniaus universitetas. Ir šventas kalėdas švenčių įvairiai. Nu, daugiausia taip būtų niekam neužgaulu pasakyti, švenčiam taip, kaip žmona patarė jas švęst. Žmona kartais būna išvažiavus, tada aš patarimų klausiu, aš visada turiu, kas man patarė, ačiū Dievui. Tada kaip kalėdas švęst, kaip šventas kalėdas švęst, man patarė mano dukra. O naujosius švenčių kaip draugai patarė. Labai sočiai, labai daug valgau. Atsivalgau už viską, ko nebevalgiau per metus, ko neprivalgiau. Labai fainiai, pamatau visus žmonės, anus, kurių nemačiau, pamatau tėvus, kurių visą laiką pasilgsiu, net jeigu gyvenu namie ir jos pamatau, nematau kokius 15 minučių. Matau draugus, matau visus, pailsiu ir labai atsigaunu. Aš universitetui palinkėčiau išlikti tokia pat laisva vieta, kokia jisai stengiasi būti iki šiol. Viena vertus, visi žinom, tai yra žinių, profesionalumo, edukacijos, tokia tvirtovė, bet man brangiausias dalykas universitete yra laisvė. Išlikti laisvam ir šia prasme labai kūrybingam. Nebaisios sesijos, nepramiegoti egzaminų, pavalgyt, išsimiegot ir paskui labai gerai atšvęsti. Ir taip visus metus. Kitus, dar kitus ir visą likusį gyvenimą. O universitetui norėčiau palinkėti kiekvienam studentui, kad jisai suvoktų, koks jis yra talentingas. Tai tokie būtų mano didžiausi palinkėjimai ir didžiausia mano svajonė, kad būtume ir taptume konkurencingas universitetas ne Lietuvos mastu, nors tai yra gerai, bet tarptautiniu mastu.